Žinau, gal tiesiog nevykdom to plano, kurį turėjom vykdyti ir tiesiog nepasisekė, turėjom savo progų, neišnaudojom jiems nubūdę ir labai kompaktiškai gynėsi tvarkingai ir mes tiesiog nesugebėjom įveikti jų gynybos ir išnaudoti savo progų. Ne, nemanau, kad pakenkė vis tiek daug varžybų atžaidėm per mėnesį, tai vis tiek reikėjo tos šiek tiek pertraukos, o per pertrauką treniravomės, dirbom, tai nemanau, kad jin mums kažkiek neigiamai turėjo įtakos. Nežinau, iš tikro panaši komanda, kai Stumbro, gal dabar jie šiek tiek kažkaip pradėjo prastai, gynybą gal kažkiek šlubuoja, bet šiaip tikrai gera komanda kovojanti, tai lengva tikrai nebus. Kviečiu visus rytoj atvykti ir mus palaikyti. Ne? Jo, eina savo. Tai valgėm šiandien? Būtų valgę šiandien. Mes už! Super!